Antrojo rato starte laukia ta pati Sūduva. Šį kartą komandos kovoja Marijampolėje. Tiesa, dar senajame stadione. Šiose varžybose pirmą kartą 2008 metų sezone mūsų vartus gynė Šarūnas Jurevičius. Gynė patikimai, kartais gelbėdamas savo komandą. Visgi Šarūnas du įvarčius praleido. Pirmasis įskaitytas nebuvo, o antrasis dėja buvo įmuštas pagal taisyklės – 0-1. Vėliau buvo kova su Kaunu. Tai pirmasis rungtynės, kai ekipai vadovavo Šiaulių sporto direktorius Deivis Kančelskis, laikinai pakeitęs vyriausiai komandos trenerį Rytį Tavarą. Pirmasis blynas nebuvo prisvilęs. Varžybos baigėsi be įvarčių, nors realių progų turėjo ir Mindaugas Grigalevičius, ir Vaidas Šilėnas, ir Rafaelis Ledesma. Kitą savaitgalį mūsų klubas vyko į Vilnių. Čia laukia mūšis su vietos Žalgiriu. Pirmieji pavojingai atakavo žalgiriečiai. Kartą vilniečiams pritrūko tikslumo, kitą Šiaulius gelbėjo Liudvikas Valius. Vėliau galimybę pasižymėti iš toli jau turėjo Šiaulių lyderis Ivanas Lukjanovas. Deja, pirmasis įvartį pelnė legendinis klubas. Kamuolį vartus pasiuntė Nerijus Vasiliauskas. Įmušto įvarčio žalgiriečiams nepakako. Neblogą galimybę turėjo Georgijus Kalaidžijevas. Rungtynių pabaigoje dvi geltonas korteles į raudoną iškitė Andrius Miliškevičius. Tai iškart davė impulsą šiauliečiams kovoti. Mūsų komandai taip pat labai padėjo jaunatviškas ryštas. Tado Špūkos smūgis ir Saimono Burkšaičio įvartis, kuris visgi įskaitytas Aleksėjui Dubinui, įmušusiam į savo vartus. Po to buvo Šilutė. Šiauliai iš karto ėmė atakuoti svečių vartus ir Ivanas Lukjanovas sudrebino vartus skersinį. Kitas latvis buvo tikslesnis. Per pridėtą pirmojo kėlinio laiką įvartį įmušė Nauris Bulvitis. Antrajame kėlinėje šiauliečiai vis dar grasino Šilutės vartams. Labai pavojingai kamuolį perdavė Ivanas Lukjanovas. Galiausiai įvartį pelnė Mantas Kuklys, pasižymėjęs po puikaus Vaido Viktoravičiaus perdavimo, ir tai dar nebuvo viskas. Kamuolį vartus gražius smūgį pasiuntė Ivanas Lukjanovas. Galime išskirti ir vieną pavojingiausią Šilutės ataką, kuri baigėsi nesėkmingai, tad Šilutė sutriuškinta 3-0. Kitos rungtynės buvo taip pat namie ir taip pat su Pajūrio klubu. Varžybose Šiauliai Atlantas kone idealios galimybės neišnaudoja Vaidas Šilėnas. Tačiau jau po kelių minučių futbolininkas ištaisė padėtį. Įmušė gražų įvartį galvą. Deja, Šiauliai negalėjo ilgiai džiūgauti. Jau po kelių minučių Bojanas Mamičius taip pat galvą išlygino rezultatą. 1-1. Galiausiai ir vėl buvo Vėtra su keistaisiais savo sirgaliais. Deja, ir vėl Vėtra pasižymėjo pirmoji. Donatas Trockis baudos aikštelėje pargriovo Darvydą Šerną, o 11 metrų baudinį realizavo Gediminas Butrimavičius. Po praleisto įvarčio Šiauliai atakavo, mažai trūko Vaidui Viktoravičiui, o ne kiek netrūko Tadui Špūkui, kuris galvą pasiuntė kamuolį į vartus ir išlygino rezultatą. Antrajame kėlinyje jaunasis Tadas Špūkas po grubios Vėtros vartų sargo Romanos Miško klaidos išvedė savo komandą į priekį. Deja, jau per pridėtą rungtynių laiką įvartį pelnęs Dejanas Miloševskis išlygino rezultatą. Šį savaitgalį Šiauliai dar turėjo žaisti antrojo rato rungtynes namie su Panevėžio ekranu, bet dėl šio klubo dalyvavimo Intertoto taurės turnyre varžybos nukeltos ir rugpjūčio 16-ąją.